Sveiki, mano vardas Saulius Jovaišas. Čia vadovo laiko rubrika kiekvieną penktadienį mano profilyje arba vadovo laiko bendruomenėje, kurį galite rasti vadovavimas.lt. Kalbamės apie visokius svarbius dalykus vadovams, mano supratimu. Ir čia yra pirma dalis mano pokalbio su profesorium Arminu Ragausku, kurį, jeigu pasigūglinsit, tai rasite labai įdomų dalykų apie jį, kaip kad jisai yra ne tik tai mokslininkas, dėstytojas, jis taip pat yra išradėjas ir technologijų, kurios yra susijusios su labai, kaip čia, ateities klausimais, su mūsų kūnu, su mūsų galva, su smegenim ir panašiais dalykais. Jis yra taip pat verslininkas, jis taip pat yra bendradarbiavęs su NASA, su daugybė tarptautinių projektų, taip pat dirbęs organizacijose, kurios kaip čia protinguoju būdu bando sugalvoti ateitį. Labai įdomus pašnekovas. Man labai pasisekė už tai už tą galimybę. Ir čia yra pirma dalis šito pokalbio. Sveiki, žmonės gerieji. Labą dieną. Čia yra mano svečiuose žmogus, kurio aš labai laukiu susitikimo su juo, nuoširdžiai prisipažinsiu. Jis, aišku, dabar pradės kuklintis visai kaip. Bet čia jau, atsiprašau, bet čia jo problema tada. Bet aš nuoširdžiai stebiu, ką jis veikia, ką jis daro. 99% to, ką jis daro, aš nesuprantu. Bet dėl to mane apima toksai visada. Toks, žinot, yra toksai terminas naudojamas gal labiau religijotyroje, yra toksai tremendum fascinum. Jis, reiškia, buvo naudotas apibrėžti tam tikrą žmogaus patirtį, kai jisai sutinka kažką tai ypatingai didingo. Tai nenoriu čia, reiškia, panegyrį kuvarinėti, bet apie tai, kad tokį lengvą, reiškia, drebulį nerimą jaučiu, bet jis yra iš to, kiek aš matau, ką žmogus daro ir kaip supranta realybę. Tai pabandyskim, kaip čia, pabandysime ištraukti iš to žmogaus tai, kas mums čia susirinkusiam vadovam, verslininkam gali būti naudinga, turim galvoje esamą kontekstą ir, nežinau, jau kelintą, reiškia, krizės nuojautos akimirką, turbūt taip reikėtų sakyti, nes visi tokiam, reiškia, nerime ir to pačiu metu, kai kurie jau ir sugebėjo ir užsidaryti per tą laiką pandeminį ir dabar daug šitą, reiškia, naujas kontekstas atsiradęs. Tai truputėlį apie tai. Tai dar kartą aš Saulius Jovaišas, čia yra profesorius Arminas Ragauskas, atsiprašau, profesoriau. Ir visų titulų nepristatinėsiu, bet aš kaip aš matau jūs, aš pasakysiu. Gerai, tai yra žmogus dirbantis labai intelektualiai aukšto lygio klausimus ir problemas sprendžiančius, reiškia, mokslinės problematikos kontekste. Taip pat ponas profesorius yra ir mano supratimų verslininkas ir vadovas. Ir tai yra toksai, bent jau aš taip įsivaizduoju ir taip aš matau tą viešoje erdvėje. Ir labai siūlau pasižiūrėti, ką jis daro. Aš visko neperpasakosiu. Tai yra tiesiog, tai užtruks visą mūsų laidą tam dalykui. Bet pasižiūrėkit. Ir aš iš karto, profesoriau, noriu jūsų paklausti tiesiog. Jūs kaip vadovas, verslininkas, mokslininkas, kaip jūs jaučiatės dabartiniam kontekste, kur vat, pandemija mostelėjo, reiškia, per smegenis visiems. Ir po to dar dabar karas, kuris iš principo pandemiją nužudė. Nu, arba bent jau prigesino kuriam laikui mūsų smegenys. Kaip jūs matot situaciją? Pirmiausia, tai aš matau tą situaciją kaip iššūkius, kurios verta analizuoti ir galima analizuoti įvairiausiais būdais, bet analizė reikalauja ramybės ir analizė reikalauja supratimo, kas vyksta šitoj planetoj apskritai. Tai pirmiausia, pradėkime nuo to, man paliko didžiulį įspūdį. Viena astronautė, kuri čia lankėsi pas mus, reiškia, kuri pasakė, nuvelnės, kai tu pakyli į artimą kosmosą, į tą stotį ir pasižiūri į tą Žemę, nu, atrodytų, tie, kurie tenais gyvena, turėtų suprasti, kas tai per grožis ir koks čia trapumas. Ir kosmose nėra nei sienų, nei pagrindo konfliktams. Tai dėja mes turim per mažai tų, žinai, kosminių turistų, kurie turi galimybę tą pamatyti, o tą reikėtų bent jau viduje išjausti, kad mes čia ateiname į šitą gyvenimą ir turim šitą mūsų namą, kuris keliauja kosmosu, ir mūsų atsakomybė yra nežudyti vienas kito, negriauti to, ką mes sukūrėm, bet kažkaip šitą idėją, na, mes nematom šitos idėjos plėtros globalios. Mes matėm globalią rinką ir dabar mes matom, kaip jinai, kokia jinai trapi ir kaip jinai subyra iš šipulius, teisingai. Ir mes matėm, dieve mano, kiek metų
yra Konfucijaus filosofija. Jisai gyveno 500 metų prieš Kristų. Teisingai. Ir kokios jo esminės idėjos? Moralė, teisingumas, individo santykis su valdžia, valdžios santykis su individu paremtas tais principais. Ir tu gimsti, tu dirbi, kad paliktum po savęs geresnį pasaulį. Tai dabar mes matom žmonės, kurie nori palikti po savęs blogesnį pasaulį. Teisingai. Tiesiog grubiai naikinti. Iš kitos pusės, ar tai yra tikrai siurprizas? COVID-as garantuotas siurprizas. Tačiau toks elgesys, kokį mes dabar stebime Rusijoje, yra numatytas, analizuotas, prognozuotas ir dėja, bet tai yra vienas iš ateities scenarijų, kurį aprašė savo raporte JAF žvalgybos taryba. Ir tas raportas buvo išleistas 21 metų kovo mėnesį. Ir tame scenarijoje eksponentinis augimas tarp valstybinių konfliktų, įskaitant ir brandolinius konfliktus. Per trumpą laikotarpį, 20 metų laikotarpį. Tai amerikiečių žvalgyba nenumatė datos, bet numatė tendenciją. Tai, kai jie parašė šitam dokumente apie Rusiją, jie parašė pakankamai preciziškai, kad mes galėtumėm suprasti priežastis, kodėl tai vyksta. Priežastis yra tiesiog atspindinčios tos makroprocesus, kurie šitai planetoje reiškiasi dėl daugybės kitų priežasčių. Pirmiausia, demografija. Niekad nebuvo tiek gyventojų. Antra, ištekliai. Trečia, pagaliau, nepasitikėjimas institucijom. Taisyklės. Kas laikosi taisyklių? Fake news, fake'as visur, kitaip tariant, technologijos sukūrė terpę tokiems procesams. Ir kaip dabar tą ateitį atsakingai sutvarkyti, tai yra tikrai nestandartinis, neordinarinis iššūkis žmonijai. Dar žmonija yra pajėgi apskritai tvarkyti su tokiais tokio lygio globaliais iššūkiais, turim galvoje, kad žmonija yra perdėm abstraktu, tai yra mūsų 8 milijardai, ką reiškia žmonija tvarkytis, kaip jinai gali su to tvarkytis? Tai po antro pasaulinio karo, apie kurį rusai daugybę metų dainavo Hatetli ruskie vainai, ar rusai nori karo, teisingai užmiršo tą dainą. Toks įspūdis, kad po antro pasaulinio karo vis dėlto buvo sukurtas tam tikras pasitikėjimas ir tikėjimas, kad taisyklėmis galima tvarkyti šitą chaosą, kuris momentaliai pradeda plisti, jeigu mes taisyklės interpretuojam neteisingai arba tiesiog jų nesilaiko. Tai šitas kūrimas Europos Sąjungos transatlantinių struktūrų, globalios rinkos, jis rėmėsi, kaip mes tik kalbėjom, ir pasitikėjimu, ir taisyklių laikymas. Bet yra kitos jėgos, kurioms tos taisyklės tiesiog netinka. Yra tokios jėgos, kurioms civilizacija vakarietiška paremta vakarietiško moralinėm vertybėm tiesiog nepriimti. Ir dėl to mes turime nepaprastai tektoninį konfliktą, kada susiduria vertybių kūrimas, mes kalbame apie vakarus, apie demokratiją, ir vertybių grovimas, kada mes kalbame apie rytus. Jeigu jūs palyginsit, kiek yra demokratinių valstybių vakarų civilizacija, ir kiek yra autoritarinių valstybių, kurios taisyklės kūrė, taip sakant, pagal savo skonį, Azijų, tai yra nepalyginami dalykai. Ir kaip tie patys amerikiečiai prognozuoja, kad nauja pasaulio tvarka negims tol, kol Kinija neturės pakankamos karinės galios ir valios prisimti tą lyderio vaidmenį. O stebėdami procesus Kinijoje mes matome, kad jų filosofija vis dėlto jie neužmiršo Konfucijos. Jie masto strategiškai 100 metų į priekį. Ir kai Kinijos prezidentas sako, kad tvari plėtra yra vienintelis kelias, kurio nori eiti Kinija kartu su pasauliu, ir taip cituoja 19 metų Jungtinių tautų kitą, reiškia, dokumentą, kurį tarp kitko ruošia vienas ir lietuvis profesorius Jurgis Staniškis, teisingai. Tai mes girdim Kinijos balsą. Ir ta Kinijos reakcija į šitą karą, kuris yra tarp Rusijos, koks čia karas, čia yra invazija, čia yra
tiesiog žodžių trūksta, kaip tai vardinti. Kinijos reakcija nėra tokia, žinai, vienareikšmiškai azijietiška, pavadys. Tai tokie yra pagrindai, man asmeniškai, tokie yra pagrindai bandymui suprasti, kas vyksta ir ką daryti. Bet jūs, reiškia, pats į savęs tikite, kad Kinija gali imtis tos lyderystės, kuris sukurtų, kaip čia, tam tikrą balansą, jėgų balansą turbūt. Ar apie ką čia galima kalbėti, aš net neįsivaizduoju. Atsakymas būtų iš mano patirčių Honkonge, kai tik tai pasitraukė Britai, taip atsitiko, kad po metu aš atsidūrėjau Honkonge ir tie vietinė profesūra pradėjo klausinėti, kaip ten ta posovietinė teritorija, kas ten vyksta, aš pradėjau kalbėti apie pluralizmą, demokratiją, ten žmogaus teisės, jie taip truputį pradėjo ironiškai šipsotis, aš sakau taip, ką jūs neįvesit žmogaus teisė, jie pasakė, mes turim Konfucijų, mes turim istoriją rašytinę virš 3000 metų. Mes, aišku, įvesim, bet išmokysim žmonės gyventi šitam godžiam kapitalizme. Tai užtruks kokį 150 metų. Tai, kitaip tariant, jų laiko mastelis mums nesuvokiamas. Jo, čia tas buvo visada pas juos, ta visa istorija, būtent kaip jūs sakėt, matavo viską šimtmečiais. Bet dabar, kaip ten bebūtų, mes turime gyventi šiandien tos ateities, reiškia, neapibrieštos ateities laukime, tam tikrą prasme. Ir va dabar čia yra veikiantys žmonės, vadovai, politikai, mokslininkai, žmonės, kurie turi įtaką visam sociumui. Bet, nu, mane labiausiai domina, iš principo, vadovai, verslo vadovai, bet galima kalbėti platesniam kontekste. Ką mums daryti? Tai yra, kaip mums tą laiką praleisti? Jūs sakėt labai, man labai patiko mintis apie tai, kad analizuoti, tam, kad analizuoti, turėtum būti ramus. Kur tu čia tą ramybę rasi? Ta prasme, kai čia, nu, kiekvieną dieną, reiškia, tavęs laukia žaliavų brangimas, dingimas, nėra šitų, reiškia, konteinerių, nėra galų galę žmonių, kurie eitų universitetus mokytis, vėlgi jų trūksta, nes iš principo žmonių ten iš vakarinėm pasaulyje mažėja. Nu, tiesiog, krūva iššūkių, kaip tame išgyvent? Atsakymas būtų iš neuromokslų. Nes jeigu pradėti analizuoti, kaip veikia mūsų smegenys, kaip žmonės individualiai sprendžia, tai visą laiką vyksta kova tarp kaktinės srities, reiškia, kuri atsakinga už mūsų intelektą, pavadinsim, ir tos evoliucinės limbinės sistemos, kuri generuoja visus tos agresijos hormonus, streso ir ką tik tai nori, ir visą laiką limbinės sistemos slopina tas mūsų impulsus kažką greitai daryti ir taip toliau. Ir atsakymas paprastas. Šitas santykis mūsų smegenyse yra jau rimtai suprastas. Ir racionalūs sprendimai negimsta, kai mes esam pasinėrę emocijos. Pirmiausia, turim nurimti. Nurimti. Ir jeigu mes sugebam šitoj situacijai vis dėlto nurimti, tai tada mes galime priimti išmintingų sprendimų. Nes kita alternatyva yra kokia. Mes pasineriame emocijas, racionaliai spręsti neįmanoma. Tai tada vienintelis mūsų sprendimo instrumentas yra intuicija. Intuicija nebejotinai veikia. Jinai veikia ir šitoj situacijoje. Intuityvus sprendimas. Bet intuicija kaip metodas, reiškia, mums gyventi kasdieną, yra taip menkai tyrinėta, mes taip tą fenomeną menkai suprantam, tik pradedama eksperimentuoti su intuicija, kad ko gero nesąmoningai mes kasdieną ją vartojam, bet recepto nėra, kad reaguok į neapibrėžti intuityviai. Tokio recepto mes dar negalime pagrįsti. Jo, bet tada aš labai atsiprašau, bet paklausiu paprastai, o kaip jūs nusiraminat? Kaip jūs nurimstat? Apie kalbant metams bėgant, tai kažkaip pripranti. Ai, tai reikia palaukti, kol metai ateis, aš taip suprantu. Vienareikšmiškai, nes aš kaip, jūs paklausėt, aš pagalvojau, reiškia, jeigu prisiminti tos išorinius dirgiklius, į kuriuos tu jaunystė reaguodavai nemigo naktim ir baisiausių, reiškia, blaškimusi emocinių, tai dabar aš tikrai patikėkit, miegu ramiai, tai reikia treniruotis, nu, nurimti.